apsirengęs ir papusryčiavęs, jau ruošėsi eiti į paskaitas, kai prisiminė, kad šiandien šeštadienis. Susigėdęs nuėjo į darbo kambarį ir iš portfelio ištraukė studentų rašto darbus. Padėjo juos ant stalo ir užsimiršęs atsivertė naujausią savo rankraštį. Vis kažkas trukdė jam pradėti rašyti. Akiniai slydo nuo nosies, o vilnonės kojinės graužė odą. Padėjęs pergamentą į šalį, pervertė vakar skaitytos knygos puslapius, bandydamas prisiminti, kur sustojęs. Užsigalvojęs, prisitraukė arčiau gautų laiškų krūvelę. Atplėšė peiliu pirmą voką, antrą, trečią. Visi juose esantis laiškų popieriai buvo tušti. Kas galėjo jam iškrėsti tokį paukštą? Pašaukė tarnaitę Salomėją, kad išvirtų jam kavos. Namuose buvo tylu. Negalėjo prisiminti, kada paskutinį kartą buvo su kuo nors bendravęs. Išsilgęs ryšio, ėmė junginėti skirtingas radijo bangas, bet nerado ne vienos veikiančios stoties. Priejo prie knygų lentynos ir nežiūrėdamas į nugarėlę, ištraukė pirmojo akį patraukusią knygą. Atvertus ją, ant kilimo ėmė kapsėti rašalas. Tikrino vieną knygą po kitos. Kilimas buvo permirkęs žodžiais. Profesorius dar kartą pašaukė Salomėją ir išsigandęs uždėjo ant patefono plokštelę. Iš jos sklido duslus ir čerškintis balsas. Jo balsas. Staiga jis suprato, kad yra vienui vienas pasaulyje. Iš tūkstančių knygų, laiškų ir nebaigtų rankraščių išlašėjęs rašalas lyjosi su čiurlenančia plokštelės paliekančia muzika, suformuodamas kambaryje klampų kūrybinės esencijos sukūrė. Profesorius vos spėjo įsikipti lempos gaubtą, o galvoje suskambo balselis. Ar vis tiek kurtum, jei pasaulyje būtum likęs vienintelis žmogus?